Išeisit iš Seimo? Taip, išeisiu. Kada? Tai kitą savaitę, nereikia čia laukti, nes supraskite, mane išrinko tauta. Pagal konstitucijos 4 straipsnį yra pašyta. Tauta pagal demokratinius išrinktus rinkimus renka pirmą Seimą, prezidentą, vyriausybę ir teismas. Ane? 4 valdžios, jeigu taip sakant, yra. Žinai, renkamo yra Seimas, ane? O tada ir prezidentas. Nes prezidentas tam tikrose vietose teisėjus skiria, tam tikrose vietose teikia ir nu, panašiai, bet čia nesivelkime. Eurikos Masytės pastaba. Eina švilpt, kaip Remis greitai kalba. Nepykit, Eurika, toks esu greita kalbės, turiu tą problemą. Kaip ten sakė, mes nespėjom klausyti ir mūsų paklausos aparatai neišgirsta, ką pasakėjai pradžioj ir ką pabaigoj. Bet grįžtant dėl ko, tai išrinko mane Šilalės Kelmės vienmandatės apygardos žmonės. Aš už mane balsavo 9000 virš balsų. Ir dabar jūs man norit pasakyti, kad kažkokie tai nenori vardinti, nu, kandžiulnikai, taip ūkiškai pasakysiu. Jūs, aš toks esu žemaitis, žemaičiai galima tą dalyką pasakyti. Susirenka konservatorių, liberalų, laisvės, Skvernelio ir socialdemokratų gauje, kurie nori kitą porinkimų daugumą turėti ir matyti Saulius, nu, jis nežino, į kurią pusę bėgti. Mes dar pakalbėsim ir apie tai. Jo, tai žiūrėkit, kas atsitinka, nes jis iš tikrųjų jis ir prabalsavo, kad man ta apkalta būtų, tai čia jis ir padarė tą, jeigu taip atvirai pasakius. Tai Saulius, nu, kur šilta, ten jiem ir gerai yra, ne? Tai dabar žiūrėkit, kas atsitinka. Tai ką man rizikuoti šitą dalyką, jeigu aš žinau, kad, Rūta, tai, nu, net nėra net abejonių, kad ten 90 gausi, nors reikia 85 balsų, kad ten net, nu, net klausimo nėra, jeigu šiandieną Čmilytė sušauktų susirinkimą saugumiečių Viktor Šmilį Ivanovič dukra, tai čia tą pačią minutę, Rūtas, eitų, ten visi, ten nereikėtų, net, žinot, kaip buvo Viktoras, tai kad būtų rinkimai, tai ten buvo muzika, lūs, ane, sumuštinė ir panašiai, tai net nereikėtų. Net kavos. Tai kam, Rūtas, suteikti tokį džiaugsmą žmonėm, kurie ne, tai geriau, aš suteiksiu kitą džiaugsmą, jie vis laik nervuosis, jie žiūrės man akis, aš dalyvausiu prezidento rinkimuose, aš 2 savaitės jiems nervus jėsiu, jie žiūrės, kaip jis eina, kur važiuoja, kur seka, jis tokie mano Facebooką vis laik sėkės, visą vasarą žiūrės, kaip Nemuno aušrą mes keliame, nes tai visą tą laiką jie, nu kaip šitą žmogų reikia sudraskyti, sakys, nu vat kaip jį uždarom, nu sugalvokim dar kažkokį variantą, nu jie visą laiką apie tai galvos, tai nėra blogai. O pareiškimą aš tikrai padėsiu, nes nu, aš tikrai negaliu savo žmonių Šilalės ir Kelmės žmonių, už kurie mane balsavo, palikti. Tai nu, aš negaliu. O kitas dalykas, aš į Klaipėdos tarybą galiu pareiti. Tai Klaipėdų. Taip, jie čia dar vieną prokolą padarė. Aš dalyvau Klaipėdos susirinkimuose. Nežinau, žinokit, su komanda, aišku, tarsimės, ką čia daryti, eiti, neiti. Tai žinot, Klaipėdos tarybos narių, bet kokiu atveju, 3. miestas pagal dydį, veiklos yra daug, o plius ten konservatorių ir liberalų sąjūdžių vagysčių yra net taip, kaip nemažai, kaip žinote, yra padaryta. Tai, gundo jūs toksai posakis. Gundo, ir jeigu valdančioji mūsų dauguma, tarkime, nepaskirtų į kokį ten kontrolės komitetą, į dar kažkokį, nu tai, žinot, Žemaitaitis rastų daug įdomių dalykų toj Klaipėdoj ir Klaipėdos apskrityje, tai... Manau, kad konservatoriams būtų apgimakt. Tai gerai, dabar žiūrėkit, diena buvo sunki, pralošėt ir tapinui, tarsi savaitė taip. Sunki, pralošėt ir tapinui, susimokėjote, kiek taip. Susimokėjote? 6888,95 €. Ir galime pasižiūrėti mes su tos dalykus, taip. Jūs paskelbėt Facebook'e, tapinas pasidžiaugė, taip. Paremėt Ukrainą. Taip. Ne, taip. Ukrainą matot labai įdomiai. Jisai sakė pervės Ukrainai. Taip, bet palaukit, ką reiškia Ukraina ir Rūta, tai ar jisai pervės visus pinigus 6800, ar jis perveda tik tais 1000, kuriem yra priteista, nes kitos yra advokatų išlaidos, o čia Rūta asmenis dalykas, kai rinko paramą, prisimenat, rinko taip. Paramą ir sakė, kad advokatai renka paramą bilinėti su Žemaitaičiu. Taip. Tai dabar yra klausimas, tai jeigu rinkai advokatams paramą, tai kodėl dabar advokatam reikia sumokėti? Tugi tau žmonės sumokė, kad tu su manim bilinėtis. Aš jis sakė, kad atskaitys tą sumą? Aš, nu, nežinau. Čia dar neaišku. Čia nežinau, gal ir visą pervės. Tai jeigu visą pervės, tai labai, labai gerai, tegu veda, žinai. Čia... Kokios išvados jūsų po šito dalyko? Aš vis tiek laikausi savo pozicijos, kaip ir jūs matyt, byloje irgi laikotės tos pozicijos, kad nuomonę žmogus gali turėti, to labiau, kad žodis ir galima idėjas, ir dokumentų daug padėjo, ir iš mokesčių inspekcijos, ir iš auditoriaus buvo pateikta informacija. Bet teismas rėmėsi kita pozicija ir ką ir šiandien jau tarp kitų ir kolegos Seimo nariai, jeigu matėt, irgi pasakė, na, mūsų valstybei kyla demokratiniai procesai ar aplamai žmogus, ne tik, kad politikas gali laisvai kalbėti, gali turėti nuomonę, nes nuomonės nebebuvimas, o pripažinimas, kad tai yra informacija, klausimas, kiek čia tie Seimo nariai ir aplamai žmonės bekalbės.
Tai ir neveltui aš supratau, dėl ko Semešką prieš 3 savaites bandė Seime prastumti įstatymą, vietos valdos įstatymą, dėl to, kad nuo ten mero yra skirta opozicijos valandėlė, bet kad opozicijos atstovai. Tai aš supratau vieną dalyką, kad mes einame nuo tokių... Bet yra, esmė, aš sakau dar, kad aš teismo sprendimą gerbiu, aukščiausią teismą tikrai dėl praktikos formavimo man bus labai įdomu, nes kaip ir konstitucinis teismas irgi konstatavo, ne veiksmą vertino, o žodį, tai ir šičia, o aš teismo sprendimą aš privalau vykdyti. Tęsiant kalbą apie pono Tapino, nu, jisai paskelbė dabar ir Laisvės televizija paskelbė jų bendrą su Siena, toksai irgi, nu, tokių žurnalistinius tyrimus jie ten savotiškus daro, bet tai yra paskelbta apie jūsų oponentą, apie Igną Vėgėlę, kandidatas ir kondiškės. Ir iš karto prasidėjo muitinės tyrimas. Muitinė pradėjo tirti tuos dalykus. Jūs matėte tą dalyką? Aš mačiau tą tyrimą, yra ten tam tikrų niuansų, bet, žinot, turiu tą... daug yra tam tikrų sutapimų, kodėl tyrimas yra pradėtas dabar, ne? Nu, kodėl mano, tarkim, apkalta prasidėjo, vat, kodėl ten metus du reikėjo laukti, neprisiminkit su mano namų istorija irgi, kaip bandė ten mane. O kada apie jūs pasakot, tada, kada jūs labiausiai žiūri žmonės, tada ir reikia apie kandidatus daugiausia pasakot. Jo, bet tai, matot, jūs manot, kad Tapinas čia kažkaip tai tyčia, specialiai? Ne, žiūrėkite, aš manau, kad yra keletą grupių, kurios veikia, neginu nei vienos, nei kitos, iš tikrųjų ten klausimų yra pakankamai daug dėl Kirkizijos įmonės, bet, žinot, aš vieną vietą, kur pasigėdau vakar laidoje važiuodamas ir žmonai atvirčiau statistikos departamento duomenis. Į Kirkiziją per paskutinius 2 metus, va, tiek, va, ne, pakilo, ne? Taip. O kodėl tada Sienos ir Tapino tyrime nekalba apie kitas įmonės? Jie ten teigia, kad jie daug dėmesio skyrė šitai temai. Ne, Ruta, žiūrėkite, Vėgėlės, ne, ten šeimos, nu, kur ten daug yra klausimų, bet čia, jeigu Ignas atsakinėja, aš nesiruošiu jo būti advokatu. Bet žinot, Ruta, aš tarp Igno ten va, tos apyvartos ir tos apyvartos, nu, per daug mažai yra, ne, jeigu taip jau pasižiūrėsim. Nu, mes skelbėm tokį nedidelį tyrimuką, kada mes rodėm ne tokį garsų žmogų, tokį veikėją, nu, tokį tiesiog verslininkėlį, kuris pasiregistravo įmonę prieš pat prasidedant karui ir pardavinėja į Kirgiziją Boeingų detales. Taip. Tai muitinės departamentui nepadarė jokį įspūdžio. Tai, aš jums galiu papasakoti tūkstantį tokių įmonių, kurie yra susijęti su tais pačiais konservatoriais, su tais pačiais liberalais, yra, na, žiūrėkite, debatų laidoje, dalyvaujant Nausėdą remia Teltonikos savininkai ir mes internete prieš 1,5 metų buvom radę, kad St. Peterburgė ir Maskvoje Teltonika turi savo biurus. Taip. Nu, žinai, Ruta, come on, nu, nebūna taip. Nu, žiūrėkit, aš prieš pasiūmis laidoje, prieš 8-7 mėnesius paskelbiau informaciją, kad 75% detalių Rusijos technikoje ir raketose yra būtent Amerikos. Tai nežinau, kiek jums ten komentavo. Taip. Tai mane palaikė čia psichų, man čia rašė Žemaitaitį, ką jūs čia drįsat, ko jūs čia meluojat, panašiai. Netgi Žymytė Daiva nepatikėjo laidoj, sakė, čia meluoji ir panašiai, jeigu matėt laidą. Sako, Daivutė, sakau, žiūrėk, sakau, aš tau duodu ukrainietišką puslapį, kur jau, nu, nebe Žemaitaitį sakė prieš 7 mėnesius, bet jau jie tą patį tyrimą atliko, ką ir aš atlikau, nes aš matydamas pagal Amerikos gaminamas prekes, nes jos turi gauti leidimą, kad tos prekes būtų importuojamos, ne? Ir ką tai reiškia? Ir aš pažiūrėjau jų judėjimo principą. Ir kada tu matai, kad tos detalės nueina į Kazakstaną, Tadžikistaną, Kirgizistaną, Uzbekistaną ir nueina į Graikiją, ir tada tu, o, come on, nu čia kažkas tai, nu, ne taip vyksta, ne? Ir tada supranti, kad tas procesas yra kaip ir nafta, žiūrėkit, ko puikiausiai tie patys italai, graikai prekiauja rusišką naftą, tanklaviai plaukia Baltijos jūrą, nu, mes, viskas yra pas mus labai gražu ir tvarkinga. Tai vat, kada tų tyrimų netlieka, o kada Žemaitaitis iškelia klausimus, todėl aš suprantu, kad tiek daug žmonių, arba tiek daug to elito pradedu, kur aš domėtis, manęs nemėgsta ir finansavimo arba pinigų skirimo nušalinti yra pakankamai didelis. Na, tarkim, dabar aš tą tyrimą atlikinėjau dėl vidaus reikalų ministerijos, dėl vienos mokėjimo platformos, kur matau labai daug įdomių politikų, kur matau Monikos Navickienės vyrą besusukinėjantį. O, čia labai įdomu, nes mes kur... irgi darėm tyrimą ir niekam ne... Oi, ten labai įdomu. Kur jos vyrui ten bankrutuojančiai jo įmoniai stato dargis prekybos centrą. Prekybos centrų. Ne, ta, komercinės. Komercinės, administracinės. Administracinės. Tai žiūrėkit,
aš tą įmonę užtinku Vokietijoje, įmonė savininkas žinotas, su turi vieną turtingiausių dukra verslininko, kur yra labai artima konservatorių, kur kartu su Viliu Semeška labai tas verslininkas suisėtas yra, tada tą verslininką randu su pakeista pavardė, prieš tai jo pavardė dviejose baudžiamosiose bylose už pinigų plovimą atkapstau, tada negana to aš atrandu, kad ta įmonė veikia kartu labai stipriai Vokietijoje su prostitucija susijusia su viešnamiais, ir tada vėl dasikapstai iki Monikos Navickienės ministrės, tada dasikapstai konservatorius, tada čia matai Gabrielių kažkur tais šalies šešėlį stovinti. Tai va dabar tą tokį tyrimėlį atlikinėjo, aišku, dabar bus jau sudėtinga, nebebūsiu Seimo nariu, tai duomenų nebegauni, žinot, kaip yra Seimo narys parašai, nu, tai tau duoda tos duomenys. Dabar aš įsivaizduoju, kad iš bilotaitės, nu, gausiu riebų tokį, kaip sakant, žemiškai, ūkiškai. Tai va čia bus problema, nes nesu tas visuomenės informavimo priemonės kleidėjas, ar kas ten, kaip ten, kad gautume medžiagą informaciją, neturiu įsieną. Mes galim jūs susidarbinti laikinai, galėsit pas mus skelbti viską. Tai jo, tai šitą informaciją aš turiu, jau gavau dalį darbuotojų susirašinėjimus, kaip pinigai išimami, kaip pereina. Nes mes labai įdomių šitokių dalykų. Ir kaip sakote, ar vat, kaip sakote, rinkimai. Nu, man ne kad su rinkimais, aš tos konservatorius papuoliau šitą mokėjimą, bet man tiesiog vienam renginį užsifiksavo du žmonės, kurie, aš konkrečiai žinau, kad vienas žmogus iki pat dabar Maskvoje sėdi su Dūmos vienu įtakingiausiu žmogumi ir tvarko visą biznį. Visą biznį ir tvarko, ir kai jį matai šalia konservatoriaus, žinai, pažastimi, nu kažkaip nelabai supranti. Na, čia dabar kol kas nieko nesupratom. Ne, bet ką aš noriu, dėl Igno Vėgėlio, ką aš noriu dėl Tapino, ką aš norėjau pasakyti, kad tas tyrimai arba vieni tyrimai atsiranda būtent prieš pačius rinkimus, ane. Nu, bet, nu kažkada tai turi atsirasti. Nu, ten ta sutartis įdomi už milijoną. Dėl sutarties, Rūta, aš nesiginčiu, ten daug ir man kyla klausimų, bet sakau, bet Ignas turi. Ja, tegul paaiškina, bet jisai nelabai nori aiškinti. Tai čia jo reikalas.